Kur čia yra riba? Na, tikrai mes tam kontekstegi visi gyvenam. Bet vieni žmonės gali pakelti ranką prieš save, kiti kažkaip tai nesusitvarko. Juo labiau sako, kad moteris irgi absorbuoja lengviau tą įtampą. Žinot kodėl? Todėl, kad tegul nesupyksta ant manęs moteris, aš manau, kad moteris yra, tiesiog labiau veidmainės. Mes tiek daug vaidiname gyvenime, kad praktiškai ta vaidyba amortizuoja psichinį stresą, psichinę būklę, o vyrai vargšai ne. Ir iš esmės vyrai, kurie vis per daug amžių aiškino, kad jie stiprioji lytis, jų jėga yra, taip sakant, fizinė. Nu tai ką tu ten tą fizinę jėgą padarysi? Nu tu trenkėjai, mėlynė atsirado, obdukcija padarė ir tu atkentėjai už tą savo fizinės jėgos panaudojimą. Ir tu savo fizinę jėgą pakeitai tik tai materijos būklę, tu sužaloji tik tai materiją. Moters valdoma psichinė energija, ta liežuvio energija, kurią jinai ne visada yra apvaldžius, kada jinai aiškina, dėl to, kad blogai jinai šiandien jaučiasi ir jinai paaiškina savo vyrui, kad jis dėl to kaltas, nes jis mažiau uždirba negu kaimynas ir taip toliau. Iš esmės, be jokios abejonės, kad moteris savo tos psichinės nevaldomos energijos pagalba gali įkišti vyro galvą į kilpą ir niekada nebūti apkaltinta. Tai kur čia raktas, kad, moteris... Sutinkat su Nijole, kad moteris lengviau pakelia tą įtampą ir kažkaip kitaip iš jos? Labai įdomi tema pakalbėti apie vyrų ir moterų skirtumus. Ir čia galėtume matyti tęsti tą temą begaliniai, bet aš jums pasiūlysiu tokį lengvesnį supratimą, kuo visgi skiriasi, nekalbu apie, aišku, gimdymą, vaikus, kuo skiriasi vyrų ir moterų psichologija. Nes nerastume kokios nors savybės, kad, sakysim, visos moteris ją turi, o visi vyrai jos neturi. Kada kalbam apie psichologinės savybės, ten, pavyzdžiui, valią, kūrybiškumą, emocionalumą, intelektą, tai visada kalbame apie pasiskirstimą. Ir štai paprastas pavyzdys. Kiek tarp vyrų palyginkim genijus, kurie, sakysim, gavo Nobelio premiją, tai vyrų bus pastebimai daugiau negu moterų. Bet pažiūrėkime kitą, kaip skalės pusę. Psichiniai ligonis. Ten vyrų bus irgi daugiau negu moterų. Nukrypimas nuo normos vyrų grupėje bus didesnis. Gerai, kodėl, Gediminai? Kodėl vyrai labiau linkia į tuos ekstremumus? Tai tiesiog yra biologinė paskirtis, kad kiekviena lytis turi savo tam tikras biologiškai užprogramuotas savybės. Ir dėl šito nukrypimo mes rasime tarp vyrų tam tikrą grupę stipresnių už daugelį moterų, bet rasime ir nemenką grupę silpnesnių. Ir šios dienos visuomenė, tai silpnesniais jinai nesugeba pasirūpinti, jinai nesugeba, apie ką aš prieš tai ką tik ir kalbėjau, kad palaikyti socialinius ryšius, kad tai silpnesniai grupiai, o juo labiau vyrą priskirti silpnesniai grupiai, niekas nedrįsta. Na, bet vėlgi, nes reikalavimai, kaip jam būti. O žinot, kas man atrodo, kad vyras tapatina save su protu. Vyras tapatina save su protu ir savo smegenim užduoda tokį krūvį, kad kartais jisai ir išprotėja. Moteris pavadinta kvailele, jinai niekada neįsižeidžia. Ir patysgi matote visuomenį netgi kaip vertinama, kai moteris pasako kažką ne tą, sako, tai jinai kaip boba pašnekėjo. Ir aišku, kad kadangi jisai tapatina save su protu, tai jam su tuo protu dažniau atsitinka ir visokių nesklandumų. Ir be jokios abejonės, vyras praranda savigarbą tada, kada yra nevertinamas jo protinis pajėgumas. Ir todėl, man atrodo, kaip tik čia ir slypi visas reikalas. Moteriai apsimesti arba kvailėle, arba silpna, arba dar kažkokia yra žymiai lengviau, vyrų yra neįmanoma. Ar tikrai, Artūrai, jums pasijuokti iš savęs sunku? Antrindamas Nijolė, bet truputėlį kitaip paversiu klausimą. Vyras su savo protu, jis per daug giliai ir per daug aiškiai supranta visas grėsmės, kurios jį supa. Moteris, netiko, nesupratau ir nuplaukė. Ir jinai giliai psichologiškai vidų savo neprisijima to. Savisaugos instinktas. O vyras ima giliai, ten viduje giliai savidegina, graužia save ir po to, reiškia, ten kažkur tą juostelę nutrunka. O grįžtat prie to, kad valstybė, aišku, nesirūpina mūsų žmonėm, tai aš noriu priminti visiems tikrai žinomus įvykius, kai dingo Lietuvos laivas Linkuva, 18 Lietuvos piliečių žuvo ir valstybėje neatsirado nei vieno, priminsiu, aukščiausio vadovo, kuris išdrįstų paskelbti gedulą Lietuvoje. 18 piliečių žuvo, akivaizdžiai, tylu. Tuo tarpu priminsiu kitą atvejį. Sakysim, Prancūzijoje kelių mėnesių skirtumų nuo to įvykio sprogo šachtą, žuvo 8 kalnakasiai. Buvo paskelbtas gedulas. Analogiškas įvykis žuvo apie 20, man atrodo, Sajano Šušinskoje HES Rusijai.
Galingos didžiulės valstybės, milijonai gyventojų, bet dėl keliasdešimties tų jie skelbia gedulą ir gerbė savo piliečius. Mūsiškiai, 18, gerai. Taip ir praėjo. Žmonės tą mato ir supranta, kad žmogus čia yra kaip nežinau, kažkas nereikalingo. Žuvai, tavo bėdos. Na, bet gerai, bet žmonės išsirenka tokią valdžią, kuri jos niekina. Tai kam tu renki tokį žmogų, kuri nes pats savęs negerbė, išsidirbinėdamas taip, kaip jis išsidirbinėja. Juk čia yra, matot, ta mūsų valdžia ir mes, tai tarytum barščių samtis, paimtas iš vieno puodo, padėtas vienas į Seimą, kitas į vyriausybę. Cheminė sudėtis tai ta pati. Už tai tas kaltinimas valdžios, jisai toks rodo tokį bejėgiškumą. Pasakykim, kad jinai kalta. Na ir viskas tvarkoj. Turint omeny, kad rinkimuose dalyvauja mažiau kaip pusė rinkėjų, tai 60% rinkėjų akivaizdžiai nebalsuodami, jie sako, šita valdžia mums netinka. Jie nesupranta kito metodo, jiem neišaiškinti. Gerai, mes čia staptelkim šitoj vietoje. Gediminai, staptelkim, sustabdysiu reklamą, išsyk po jo sugrįšim ir pratęsim karštą vakarą. Priminsiu, šiandien kalbam apie tai, Kodėlgi žmonės ryžtasi pakelti prieš save ranką, mėginam aiškintis, kasgi čia vyksta su mūsų visuomenė.